Dabar kita tema laidoje vandens tiekėjai įspėja, kad dėl augančių energijos kainų tikėtina, kad drastiškai brangs geriamasis vanduo ir mes apie tai daugiau kalbame su Vandentvarkos įmonių asociacijos vandens jėga vadovu Mariumi Švaikausku. Sveiki. Sveiki. Tai kiek energijos kaštų, kiek elektros ir įmonėms reikia tam, kad būtų galiausiai vartotojams tiekiamas vanduo? Tai galėčiau nuraminti. Vartotojai nerimauti tikrai nereikėtų, nes mūsų teisės aktų bazė numato nepertraukamą vandentvarkos paslaugų teikimą. Aišku, nedidesnė problema įmonių neefektyvumas arba mažas atsparumas aplinkos faktoriams, finansinės naštos perkelimas ant vartotojų pečių. 21 metais elektros sąnaudos turbūt pačiame tarife priklausomai nuo skirtingų įmonių technologinių procesų apimčių sudarydavo nuo 10–20% visų veiklos sąnaudų, tačiau 22 metais elektros sąnaudos paaugo nuo 3–5 kartų. Tai turbūt labiausiai ir neigiamai veiks visų vandentvarkos įmonių finansinius rezultatus. Bet ar galima šiuo atveju ir sakyti, kad didesni miestai bus mažiau paveikti nei mažosios savivaldybės, kur vartotojų, gyventojų, kurie moka už tą vandenį, yra mažiau? Turbūt reikėtų pasižiūrėti į įmonių finansinius atsparumus, kaip įmonės tam ruošiasi. Didžiosios įmonės jau keletą metų investavo į atsinaujinančių energetinių šaltinių diegimus ir panašiai. Aišku, ir didžiasias, ir mažasias įmonės tas energetinių resursų brangimas tikrai paveikia. Tačiau, kaip aš ir sakau, reikia ieškoti turbūt solidarių sprendimų šiai dienai, kaip amortizuoti tas kainas ir neperkeliant visko ant gyventojų pečių. Galbūt tai turėtų atsirasti kompensacinės subsidijos trumpuoju periodu, kai buvo COVID-o laikotarpiu. Galbūt mokesčiai sumažinami už nuotekų išleidimą, kurie priklauso nuo infliacijos. Taip pat galbūt galima tarifo taikymas trumpuoju periodu galėtų būti. Bet kokiu atveju ir pačios įmonės turėtų ieškoti tų efektyvumo rezervų. Ar galima tuo trumpuoju momentu, na bent nutuokti, įtarti, kiek vandens kaina ir gali išaukti? Tai turbūt labai skirtingai nuo pačių įmonių priklauso. Ar ne? Jeigu kalbant, kiek dabar pabrango energetiniai resursai, tarkim Vilniaus vandenų ar ne, klientams, jeigu visą tą pabrangusį resursą perkelti į tarifą, ar ne, tai per mėnesį vienam ūkiui, vienai šeimai turėtų būti pabrangimas apie 40%, tai per mėnesį daugiau turėtų sumokėti apie 1,50 €. Ačiū Jums. Keletą tendencijų susijusių su vandens kainomis, dėl kylančio energijos kainų aptarėme su Vandentvarkos įmonių asociacijos vadovu Mariumi Švaikausku.